dar vienos Hegelman komandos rungtynės, na ir dar vienas trileris. Negalit šį sezoną be įtempto siužeto šiuose rungtynėse. Atsilikinėjot 0-2, bet sugebėjot atsitiesti, kai jau turbūt mažai kas iš sirgalių tikėjo. Ir po to be abejo ir raudona kortelė ir visko, ko tik nebuvo šiuose rungtynėse. Tokių ir tikėjotės? Na, kažkaip negaliu sakyti, kad aš tokių rungtynių tikėjausi. Vėl, kaip ir sakot, na, negalim paprastai sužaisti normalių rungtynių, kad na, nereikėtų taip jaudintis. Ir, na, ką galiu pasakyti, nu, aš negaliu kažko daugiau prašyti iš komandos, ką jie žaidė pirmą kėlinį. Nu, žaidė tikrai gerai. Nu, tikrai gerai žaidė. Mes turėjom 2-3 tokius gerus momentus, kur na, nu, turėjom pasinaudoti. Deja neįmušėm ir na, visą laiką tai būna. Na, tu neįmuši, tai lauk, kad varžovas kažką tai sukurs. Ir tas antras kėlinis tai prasidėjo visiškai taip netikėtai, lygioj vietoj mes prasileidom tą įvartį. Na, po to sekė antras įvartis. Ir na, tikrai atrodė, kad rungtynės na, jau uždarytos 0-2. Bet eilinį kartą džiaugiuosi, kad komanda nenuleido rankų ir pademonstravo kažkokį neįtikėtiną futbolą. Gražius įvarčius sumušėm ir žinot, tą raudoną kortelę, aišku, labai gaila, kad jinai atsitiko, kad taip. Na, taip atsitiko, na, žaidėjas, aš manau, turėjo kažką tai daryti, turėjo stabdyti varžovo ataką, nes, sakau, momentais atrodo, kad šiandien bent jau man tai atrodė, kad, na, neegzistuoja kažkoks kitas rezultatas, tik tai pergalė. Ir vienai komandai, ir kitai. Tai daug tokių klaidelių, po kurių kryto tie įvarčiai, bet, manau, žiūrovom tai tikrai turėjo patikti šios rungtynės, bet tik tai ne mum, treneriam. Ir turbūt turėjot ką pasakyti rūbinėje savo vaikinam. Tas dviejų įvarčių rezultatyvumas jau Hegelman įprastas. Viena rezultatyviausia, jei ne pati rezultatyviausia čempionato komanda. Bet vėl gynyba braškėjo ir šį kartą Vincentas Šarkauskas ne pačias geriausias rungtynės sužaidė. Na, kaltint aš nieko nekaltinsiu dabar. Atsitiko taip, mes norim žaisti. Gal reikia pamatuot kartais riziką. Na, žaidėjas turi tai įvertinti, bet na, nu, aš jo kaltinti negaliu. Žiūrėsim, analizuosim ir na, ką, einam į priekį. Be abejo, taip, mes įmušom tos įvarčius ir neturim su to problemų, bet gynyboje, na, sakau, norėtųsi, kad sužaistume ant nulio. Na ir kitame ture jūsų laukia išvyka į Vilnių. Vilniaus Žalgiris šiandien labai tikinamai įveikė Gargždų Bangą 4-1. Na, bet jūs irgi turit savų argumentų ir motyvacijos tikrai netrūks. Nu, apie motyvaciją aš manau, kad žaidėjų tikrai nereikia motyvuoti prieš tokias komandas. Turim taip sudėtingą tvarkaraštį, turime visas top 4 komandas iš eilės, tai lengvų rungtynių be abejo nieks nesitiki, bet aš manau, yra to laiko pakankamai ir atsistatyti ir na, pasiruoštum rungtynėm. Aš manau, mes būsim pasiruošę. Ir, na ką, važiuosim ten, kad irgi iškovo taškų. Mato Vareikos pagalbos jau galėsi tikėtis? Nu, aš labai tikiuosi, kad viskas ten bus gerai ir na, rytoj po ryt jisai grįši treniruotis.